pradėti žaisdami išvykoje, žaidėm prieš gerą komandą, gerai ypač žaidžiančią gynyboje, prieš, nežinau, kiek čia buvo, 15-16 tūkstančių. Salė nustabiai palaikė, buvo tikrai nepati lengviausia atmosfera žaisti. Pritrūko truputį, iš tikrųjų labai norėjom pasiekti pergalę, tikrai kovojom, bet ką padarysiu, gaila. Kas labiau lėmė tą skirtumą jos rungtynėse? Dabar po rungtynių sunku atsakyti, bet manau pakišo koją ir pražangos, ir roko keturios, ir mano, ir tokių, nežinau, atidavėm gal lengvų baudų metimų. Aišku, jie pataikė sunkių tokių, kur atrodo, atliekam gerą darbą 22-23 sekundės ir pataiko paskutiniam sekundėm. Gaila. Nesėkmingas atdėjimas buvo prieš Kamarių Geisą, kaip pačiam atrodo tas momentas? Tu čia toks 50-50, ten eini, bandžiau su mesom dėt, pasisekė stogas, švarus, jokios pražangos, nieko. Ką padarysiu, turbūt būčiau idėjęs, būtų visai kitaip rungtynės pakreipusiai. Ką padarysiu, reikia dirbti pat štogą. Paskorėminam, tu buvo labai karšta, komanda buvo ta serija ilga, dabar tai pralaimėjimas, tai pergalė. Kas pasikeitė nuo tos pergalės serijos, su kuo nepavyčiau? Tai kaip ir minėjau, prastai žaidžiam išvykose. Negalim prieš nieką laimėti, kai žaidžiam išvykose. Prasidėjo antras ratas, antram rate visas komandos pasitempė. Žaidžia geriau, labiau susikoncentravusios. Mes namuose, kaip sakoma, išnaudojam savo šansus, nedovanojam. Bet jeigu tu nori būti kažkur aukštai, kovoti dėl aukšto vietų, tu turi laimėti išvykose. Ir jeigu nesugebi to padaryti, tai sunkiai. Bet sakau, džiaugiuosi, kad šiandien komanda atrodo kitaip. Kovojom tikrai geriau ir dar liko daug rungtynių, dar viskas ką. Nėra vieno labai svarbaus žaidėjo, ką galvojate apie Pierre Henry tą situaciją? Tai aš jau nieko nebegalvoju, manau, visa komanda nieko nebegalvoja, mes palaidojom, kaip sakoma, čia yra praeitis, mes dabar turim žaidėjus ir galvojam tik tai prieki, tai kad manau nebereikia neįsis iš to. O gal tadai su Kaziu Maksvyčiu palėtė rinktinės temą vasarą ar apie planus kažkiek pakalbėjote, ar mes dar ne? Kada dabar per rungtynės? Nu, prieš rungtynės galbūt. Prieš rungtynės, tai žinokit, tiek mes koncentruojamės rungtynėms, tiek treneris tikrai koncentruojasi rungtynėms, taip kad čia dar iki rinktynės begalė laiko turėsim, manau, tikrai pabendrauti. Čia dabar visi galvoja apie savo sunkius sezonus, manau, nei Žalgiris nėra pačioje geriausiai, pačiam geriausią momentą dabar nei mes, taip kad orientuojamės į savo klubinį krepšinį, vasarą visai viskas bus kitaip. Ar pats atviras tam kvietimui, jeigu bus visai? Viskas bus kitaip. Tadai, ar buvo šiek tiek nuostabos tam pirmosiam rungtynių akimirkom, kai Kocaras pelno taškus ir užriaumoja tribūnos, iš kurių estų prisirinkė Žalgirio arenoje? Jo, tai matot, dabar, kaip sakoma, mūsų komanda tokia pusiau yra, kiek čia dabar, 5 žaidėjai turbūt iš Baltijos šalių, jeigu neklystų. Tai palaiko, atvažiuoja, turbūt draugai, giminės, estai, turbūt ir taip neturi komandos Eurolygoje, tai jiems čia kaip ir didelė šventė, palaiko savo žaidėjų, Sandirį, Maiką, tai čia super, kad žmonės domisi, kad žmonės palaiko, tai gaila, kad nepavyko. Spėkė, kas tu buvo. Kaip? Spėkė, kas tu buvo. Tribūnas. Apie 2000 girdėjau. Aš jie, jo. Spūdinga. O dabar nežinau, ar laimingi jų reikia paklausti, ar laimingi grįžtamu, ar nuliūdų.